Labas vakaras. Nu, komentaras gal būtų toksai, kad pirmą ketvirtį pramiegojom, o po to trys ketvirčiai buvo tai daug situacijų tokių, kur norėtume matyti. Tik turim aišku pagerinti tuos dalykus savo su sprendimais, kur reikia baudą padaryti, kur reikia kartais ekstra perdavimą paduoti. Čia keletas dalykų. Trys buvo, ketvirčiai buvo tikrai neblogai, vietom tikrai buvo labai gerai išnaudojom tas persvaras, ką norėjom. Tik tai pirmas ketvirtis tikrai buvo iš gynybos pusės labai blogas. Treneris tikriausiai ar šiandien po sūnaus gyvybo buvo kaip pagrindinis žmogus, ar ne? Matėsi ir jo, žino, tokie dalykai yra kiekvienam ypatingi, ypač kai tai yra pirmagimis, tai tikrai visi sveikinam Arną, visi džiaugiamės dėl jo šeimos ir džiugu, kad ir jam pasisekė ne tik ligoninėje, bet ir aikštelėje. Kaip galite Sirvydžio pasirodymą įvertinti būrio skautų akivaizdoje? Tai va čia ir yra ta situacija, kurioje jisai pats turi tvarkytis irgi su ta išorinė, ta tokia dėmesio, to išorinių dėmesio ir susitvarkyti su galva. Kartais jam pavyksta geriau, kartais blogiau, kaip pradžioje tikrai. Ne tik jis ir kiti padarė tų klaidų gynybinių, bet pas jį buvo ypač. Po to antroje pusėje tikrai buvo toks žmogus, kurio norime. Ten Norbertas Giga prisijungė prie komandos ir buvo planas jį registruoti. Buvo planas, bet pavėlavo popierį, kaip supratau, iš jo buvusio klubo, ten kažkas tai dėl kažkokų priežasčių neatsiuntė ir taip toliau. Čia daugiau klausimas menedžeriai komandos. Kokį jo progresą pamatėte treniruotėse, galbūt lyginant su sezono pradžia? Dar nematėme jo treniruotę, nes tik tai vieno individualioj treniruotė. Pirmiausia, reikia pasižiūrėti, ar viskas tvarkoja su jo sveikatą. Treneris, na, šiandien rungtynėse buvo gana daug pykčių dėl teisėjų ir apskritai šį sezoną tai yra gana diskutuojama tema ir Remigijus Milašius neseniai pasisakė, kad LKL galbūt galėtų būti 20% užsienio teisėjų. Kaip jūs vertintumėt tokį žingsnį? Žinot, yra. Aš visada esu už tai, manau, kad mes auktume patys lygą, teisėjai, žaidėjai, treneriai, visi auktume čia. Čia koks bus tas sprendimas, žiūrėsim. Nu, dabar pasakymas toksai kažką tai reištų, gal kažkokia tai žinia, gal aš nežinau, kokios mintys yra, bet jeigu tai yra geriausi teisėjai Europos, tai nematau aš čia labai kažkokiu tai kažko blogo. Tik tai man būtų įdomu, nu, kaip sužinota visą, ko ta sistema, kokia tai būtų ir taip toliau, ar tai kažkuriom rungtynėm, ar tai kaip buvo Karaliaus Mindaugo tauriai, ar tai yra reguliariam sezone. Čia labai sunku atsakyti tą klausimą, nežinant tų detalių. Treneriu Gamecki Lietuvos rinktinės žaidėjas Mantas Kalnietis prieš dvi savaitės bendraudamas su žurnalistais užsiminė, kad būtent Motiejūno ištingas charakteris kišo koją santykiuose tarp jo ir Lietuvos rinktinės. Ar jūs pritarėte šį nuomonę? Apie rinktinę kalbėsim po sezono. Labas vakaras. Sveikinimai ryto komandai su pergale. Manau, kad kovėmės ir gale rungtynio atrodė, kad gali pasisukti rungtynės į abi pusės. Dėja buvo stipresni varžovai, priėmė geresnius sprendimus, išnaudojo Parachauskį po krepšių. Mes neišnaudojom tų pražangų, kur turėjom dar iki bonuso. Tai toks trumpas komentaras. Treneris Butkevičius pelnė 11 taškų, 11 kovotų kamuoliukas nepavyko priešyginantis. Tai mes žinom, Arno stiprėje pusė, prasiveržimą į dešinę, ranką, tai to nesusistabdėm, atkovoti kamuoliai, tai jau atitvėrimas, tai jis daug taškų pakartojo, susirinko tos kamuolius, tai tie pagrindiniai dalykai yra. Trenerio, po nesėkmių ruožo jaučiasi kažkokios slogios nuotaikos komandoje, ar galbūt kaip jos motyvuoti mėginate? Slogios nuotaikos po kiekvieno pralaimėjimo, aš nežinau trenerio, kuriam gera nuotaika po pralaimėjimo, tai ir mum nesvarbu, ar mes pralošėm praeitas rungtynės ar Dzūkijai, ar Juventusui, ar pralošėm rytui, mes priėmam tai kaip pamoką. Tik tų pamokų gal šiek tiek per daug, bet žinom savo tvarkaraštį, žinom savo bėdas ir mes jas tvarkomės ir susitvarkysim.
trenerio antro kelnio pabaigoje techninę nuobaudą gavęs Žygimantas Skučas paliko aikštę, tačiau tai buvo tik ketvirtoji asmeninė pražanga. Žaidėjas Rūbinė patraukė savo norą ir buvo jūsų sprendimas. Nei tas variantas, tai buvo, jisai gavo nesportinę pražangą ir jisai gavo techninę pražangą, tai automatiškai traktuojama kaip diskvalifikacinė. Jeigu dėl nesportinės, nu, irgi negaliu ginčytis, nes teisėjai eina pasižiūrėti tą epizodą. Ir jeigu traktavo taip, man paaiškino, kad jis ten stabdė kamolį kūnų ir nežaidė į kamolį, stabdė žaidėjai. Bet dėl techninės aš vėlgi kažkiek tai galiu Žygį pateisinti dėl to, kad aš ten irgi neižvelgiau pražangos, kuriems užvilpė. Nes manau, kad tas kontakto lygis šiandien buvo pakankamai rimtesnis negu ta Žygio ten judėjimas kūnų. Tai vėlgi, bet aišku, Žygis turi pasimokinti, kad turint jau nesportinę techninę gauti negalima ir šiek tiek į tą mūsų trumpą rotaciją su tom išredintum traumom dar sutrumpėjo. Tai tikimės, kad Žygis tą išmoks pamoką.